Nu ką, sveiki visi. Pažadėjau, laikų gavau nemažai, kaip tas sako, ne vienas, ne du ir ne trys, šiek tiek daugiau. Tai gal visgi šitas dalykas aktualus. Ką šiandien darbinga diena, gruntai, visokios taisyklių humoristinės lentelės. Tai ką, atsinešiau šitą tvėrinį amerikinio tipo tampimo bokšto, kaip tas sako, nu, reprodukcija, negaliu pasakyti, kad, bet ta idėja vadovaujantis padarytas tempimo polius arba panašiai. Amerikietiško tipo polius įkelsiu description'e YouTube'ės video, konkrečiai vieno kad darbo, pavyzdžiui, jau yra plus minus irgi kelių modifikacijų. Čia yra viena, kaip tas sako, čia jau yra mano modifikacija. Amerikietiško tipo poliuose šitoje vietoje eina hidraulinis mechanizmas, nėra žemyn šitų statramščių, viskas padaryta per šičia, per vadinamą sijoną, ir jis yra įtvirtintas stume, ir per škyvus yra traukiama grandinė. Kaip tas sako, ten yra specialūs škyvukai, šitą stovė našies ant guolio ir specialus skriemulys, kuris skirtas grandinė. Jisai, kaip tas sakau, grandinės narėliai šoka per tą skriemulį. Ką? Bet šitas įrenginys, pradedant jiem iš karto tampyti, pasakau, kodėl jis kitose šalyse uždraustas, nes nežinant, kaip tampyti, kaip tas sako, su juo gali, kaip tas sako, dantis įsidaužyti arba gyvybę net prarast. Pirmas dalykas yra kelios svarbios taisyklės. Visada traukimas daromas pastačius tiesiai ir šitą kryptim. Negali būti traukiama šitaip, šitaip, ar dar kaip nors, kokiu nors nelogišku kampu, kad automatiškai gautųsi atsvara. Paskui įsivaizduojam, jeigu čia va yra taškas, traukimas va daroma šitą pusę. Aišku, mano įrenginio minusas, ba aš prie grandinės tvirtinu 10 tonų arba 15 tonų hidraulą ir jį pumpuoju ir traukiu. Tai praktiškai hidraulo ilgis aš tiek negaliu prieiti, arčiausiai tiek galiu prieiti prie detalės. Kai yra amerikietiško tipo po apačią, tai praktiškai koja gali, net ir jeigu kokį ratą ar ką nusėmės, palyst po mašiną, tai praktiškai traukimo atstumai yra galima labai minimalizuoti. Sekantis dalykas, tai vat, ką baigiant apie traukimą, traukimas daromas, sakykim, šitą kryptim, tai reiškia, šitam aukštį reikia vadinamą inkarinę grandinę atvirtyti. Tai yra pusiausių įrų taškas, yra kontaktinis taškas, atraminis taškas, atsvaros taškas. Atsvaros taškas, kad krūvis įsiskirstytų lygiai, plius minus turėtų būti 45 laipsnių kampu inkaruojamas į grindis. Nu, 30 minimaliausias, maksimaliausias 45. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jeigu aš šitraukščiau šitam taškė, sakykime, kaištį užsidėjęs, ir mano aukštis yra tempimo čia, tai įsivaizduokit 45 laipsnių kampu arba 30 inkaravimo taškas yra labai toli. Automatiškai reikalauja ganėtinai nemažai vietos arba bent jau papildomų pagalvojimų, kaip tvirtinti. Inkaruoti galima dar keliais būdais, bet visada turi būti išlaikoma taisyklė 45 laipsnių inkaracija ir tarp grandinių 45. Jeigu, pavyzdžiui, traukiamam objektui reikia viskai šiek tiek lygsvaros ir tam, kad ta sako, kaip tiksliau įsireikšti, reikalinga lygsvara ir papildomi įtvirtinimo taškai, galima, pavyzdžiui, jeigu traukiu iš tenai, sakykime, į tenai nat grandinį, galiu 45 laipsnių kampu į vieną tašką kabyt ir kad tarp šitų taškų gautųsi 45 laipsniai. Tiek šitaip 45 laipsniai, tiek už. Reiškiasi tarp šitos vertikalės
Ir tarp šitos daugmaž vertikalės turi būti 45 laipsniai kampas. Reiškia, dvi grandinės štepsų kabinės. Galiu traukti ir turėti papildomą inkarinį tašką tvirtesti. Sekantis traukimo būdas reiškia merso žvaigždės traukimas. Reiškia, iš grindinio taško 45, 45 ir viena grandinė į čia. Bet tai nėra, tai traktuojama iki 30% pastiprintas, kaip tas sako, inkarinis taškas, nes tvirtesnis inkarinis taškas, kai naudojama iš atraminio taško į grindinius. Grindiniai taškai pas mane yra padaryta į betonuotos juostos 30 ar 40 cm gylyje padarytos kilpos. Kilpos yra, kaip tas sako, grindų lygyje, todėl jos neužkliūna. Paprasčiausiai, kad reikia naudotis žemės įsivalai, išsiputi ir kabinė. Amerikoje naudojama, kam neina tokio dalyko pasidaryti ir, pavyzdžiui, jau grindys yra, yra vadinamas ankerinis puodelis, nežinau, ką pavadyti, ankerinis taškas. Išgrėžiama karūna skylė, išimamas betonas ir ten įstatomas ankerinis toks taškas, kuriame yra kūginis, kaip čia pavadyti, štyrius, kuris laiko grandinį. Ir kokio nors donkrato arba dviejų donkratų pagalba paprasčiausiai įkalamas tas išorinis metalinė karūna ir į vidurį su grandine yra įtraukiamas tas kaip pavadyti kylys, kaištis, nežinau kaip jį vardyti, kuris šitą išplečia išorinę karūną ir dar labiau užsifiksuoja, kaip tas sako, betone. To privalumas, paskui ta likusi grandinė su tuo kyliniu dugnu, ant jos tvirtinasi šitas metalinis dangtelis ir jis tiesiog pakšt ir užsidaro. Ta grandinė įkrenta į tą puoduką, užsidaro. Iš vis nėra, nu, praktiškai matai, kad apvalus yra bliūdėliai, bet tau nekliūna nieko. Paprasčiausiai, kai tau reikia traukti, tu išsitrauki tą grandinę, grandinės kablį panaudoji ir dėl to ir taip gali traukti. Vidutiniškai, jeigu betono klasė yra gera, tas puodelis skaitosi 50 tonų yra atlaikymas. Todėl kartais žmonės, kurie persidarė, būna 20 tonų traukimui, kaip ir pirmame video minėjau, jie naudoja du ankerinius tuos taškus, vien tik tai dėl to, kaip tas sako, kad gautų papildomą atraminę jėgą, inkarinę jėgą. Sekantis dalykas labai svarbus, dirbant su tokiu aparatu, su tokiu įranginiu, jeigu nedideli svoriai traukiami, tai ten nėra bėdos, bet norint traukti didesnės, kaip tas sako, svorius, būtina dėti paklodė ar skudurą ant grandinės, patikėsit ar ne, bet trūkimo atveju atsikabinimo grandinė inerciškai tada nešoka, kur papuolė, o tas skuduras trūkimo atveju jėl greičiau prispaudžia žemyn ir mažesnė tikimybė, kad galit susižalot. Bet šitas aparatas, sakykim, šitas triukas netižrėlė rekomenduojamas ir tokiuose, kaip šituose freiminiuose freiminiuose tampimo stenduose, kur tvirtinasi mašinos prie balkio ir traukose arba prie grindų. Šitą įrenginį aš jį ganėtinai seniai žinojau, niekada nebūdavo būtinybės pasidaryti, bet dabar buvo reikalingi keli atlikti tempimai ir šitą nusprendžiau nulėkti, nusprikti ir pasidaryti tokį aparatą, dar nei dažiau, nei ką. Sekantis svarbus dalykas atliekant traukimą, ko dar nepaminėjau, iš traukiamo taško kampas neturėtų būti, kaip tas sako, kaip čia įvardyti, tarp šitos vertikalės ir šito neturėtų būti mažesnis negu 30 laipsnių, tai reiškia, jeigu
matai, kad kampas yra per didelis ir turi į čia trauk, nes tada labai didelį apkrovą vertikalę ir grindim turi paprasčiausiai žemiau paleist ir traukt biskį mažesniu kampu. Ir ne didesnis nei 90 laipsnių. Reiškia, jeigu čia, vat, sakykime, įtvirtys ir norėsiu vat, šitaip traukt, negaliu. Yra ūsieniai ten vadinamos atsvarinės sistemos perdaryti, užsikabina, užsikaiščiuoja kažkaip šitų pečių pagalba yra vis tiek svorio centras nukreipiamas žemyn vertikaliai, aišku, prarandama, kiek atsimenu, ten tempimo jėga, bet tada galima pasidaryti, kad atitinkamas įrenginys, kaip ta sako, trauktų žemyn, ten traukia žemyn, paskui čia yra atsvara, kažkas persikabina, ten tiksliai neatsimenu, vos porą sykių mačiau. Amerikoje šitas įrenginys mėgstamas naudo tokio tipo traukimai, ba vien tik tai freiminiai mašinai reikalinga patalpa ir praktiškai jeigu freiminiai mašina stovi, ten daugiau nieko ir negali daryti. Toje vietoje gaunasi vyksta tik tampimas, virinimas ir dar panašus dalykai. Kada turi tokį aparatą, sunkesnį, lengvesnį, ar padarytą originaliai, kaip priklauso šitą. Tu teoriškai turi vietą, toje pačioje vietoje tu gali daryti kitus darbus, kartu atlikti tiek tampimo darbus. Ką norėjau, manau, paminėjau šitą, daugiau turbūt nieko pasakyti neturiu, kaip minėjau. Ne mažiau 30, ne daugiau 45, ne daugiau 90, reiškia tik tiesiai, ir ne mažiau kažkur 30 laipsnių. 45 jau yra apkrova didesnė, jau tada turit naudoti minimum 4 mm sienelės, arba, sakykime, bėginiais konstrukcijos kiti virina konkrečiai, arba šito tėjinių profilių virina grėžės skylės, kad turėtų papildomus milimetražus šičia, kad taškuose mažėtų apkrova ir metalui būtų mažesnė apkrova. Ko dar nepaminėjau? Turbūt viską paminėjau. Tai va, čia toks, kaip ta sako, toks fizikinėm jėgom besinaudojant galim atlikti tampimus. Tekė matyti net, pavyzdžiui, kai autobuso vieną šauną tampu, tai net naudojami berods 4 buvo tokie poliai. Vienas polis konkrečiai būdavo visada pastatomas traukimo kryptim ir dėliojamas. 3 poliai buvo naudojami priešingose automobilio pusėse, kad stabilizuoti automobilio jėgą traukimo metu, kad paprasčiausiai kad automobilis nebūtų teisiamas. Mano atveju aš paprasčiausiai kokius tampimus atlikinėjau, tai praktiškai mašinos pačiaus prinkaruoti nereikia, bet jeigu reikia, aš atitinkamai pasistatau, kad ir ant to pačio, sakykim, taško ar kokią grandinę, sakykim, prisitvirtinu prie traversos, nes, pavyzdžiui, jeigu trauksiu priešingoj pusėj, tai šitoj pusėj prisitvirtinu ir daug maž laiko. Jeigu kelių krypčių bus traukimai reikalingi, sakykim, priešingam kampe, tai gal tvirtyčiau į čia, jeigu tai būtų traukima, ir jei į ten, kad priekį nenutrauktų, kažkur priekinėje traversai įsitvirtinčiau ten. Aišku, dabar kaip pasižiūrėjęs, tai aš galėjau biskį šiek tiek daugiau pasidaryti inkarinių taškų, biskį atsiranda tam tikri privalumai su šito pozicijos perkeilimu, na, bet čia, kad tas sako, skubos tvarka dariau, idėją turėjau, buvau matęs įrenginį prieš šitą 10 metų daugiau net, tai bet taip kažkaip ne viską iki galo išgalvojau, tai ateity gal nežinau, jeigu bus poreikis, nusipirksiu tuos amerikietiškus šitą potus, vadinamus šituos inkarinius įmontuojamus ankerinius puodelius taškus, nežinau kaip įvardyti, tai jų daugiau įsidėsiu, berods 8
pigiausiai, ką mačiau, 8 taškų tą įmontuojamą inkarų sistemą grindyse kainuoja apie 400-500 viršaus eurų. Kai kurių firmų kainuoja tik už 4 inkarus apie tiksliai tiek pat eurų. Tai čia 8 gali jau toks dylas, kada grindų daug perdarinėti nereikia ir apsimoka. O vat jau 4 jau yra ganėtinai brangoka kaina. Tai va, toks principas, tokia idėja, kaip tas sako, į descriptioną sumesiu kelias nuorodas. Kaip tas sako, pasižiūrėsit pagal kokį čia idėją padaryta. Jau 2 tempimus atlaikė. Vieną traukiau golfo bakaviną šiek tiek spusteltą. Kitu atveju traukiau BMW po buferiu šitą suglamžytą ortakį, kur vakumo ortakis eina. Tai va tiek reikalų. Dėkui šiam video, tiek peace, I'm out.